Švietimo ir mokslo ministerija priėmė naujus reglamentavimus studijų programoms. Kadangi Lietuvoje yra teikiamas prioritetas biotechnologiniams mokslams ir technologiniams mokslams, į socialinių ir humanitarinių mokslų programas bus integruojamos chemijos, fizikos, informatikos studijos. Manoma, kad tai ne tik tai pagelbės Lietuvai integruojantis į Europos Sąjungą, bet taip pat ir pagerins demografinius rodiklius.